Valentina, nesiženyk niekada. Tai apgaulė. Tai apgaulė. Labas, bičiuliai. Einam toliau. 10X Growth Conference, tai buvo 3 dienų konferencija. Įsivaizduot, kiek nes buvo įvairiausių pranešėjų ir įvairiausių pranešimų labai labai skirtingom sferom, temom ir taip toliau. Ten buvo, pavyzdžiui, Dana White, ten buvo John Travolta, ten buvo vienas iš geriausių. Blemba, nu jo, vienas iš geriausių, bene geriausias komediantas, komikas visame pasaulyje, Kevin Hart. Kevino Harto kaip komiko nepažįstu visiškai, aš žinau jį kaip aktorių, man kaip aktorius jisai nelabai patinka. Bet man patinka jisai kaip asmenybė, jisai labai yra šiltas žmogus, jisai labai atviras yra žmogus ir man labai patiko jo pranešimas, todėl dabar su jumis pasidalinsiu to 5 išvalgom, kurias gavau pasižiūrėjęs pranešimą Kevino Harto. Važiuojam! Bičiuliai, jeigu jums, jūs jau žinot, kad žiūrite pirmą šitą top 5 išvalgų video, jeigu jums žinot, kad tai yra įdomu, pasidalinkit iš karto draugais. Jeigu jūs dabar žiūrite Instagram'e, nusiųskit draugui arba ištaginkite į komentarius. Facebook'e nusiųskit, YouTube'e nusiųskit, būtent tai padarykit, nes stengiuosi jums padaryti daugiau vertės. Ok, važiuojam. Pirma išvalga iš Kevino Harto pranešimo skamba taip. Kantrumas yra raktas į sėkmę. Ką reiškia? Visi žinau, kad reikia būti kantriais, aš buvau labai nekantrus prieš gerą dešimtmetį, ūkdau savyje nuo tos tą kantrumą, bet, nu pavyzdžiui, išeina naujas telefonas, fuck, aš iškart noriu tą telefoną, kuo greičiau, arba jeigu aš kažką perku, aš noriu dabar, nes jeigu rytoj pristatys, tai visą naktį tarsi nemiegosiu, bet ūkdau savyje tai, labai ūkdau, kai buvau mažas vaikas, tai buvau visiškai nekantrus, tėvas pasakė, kad mėnesio gale, pavyzdžiui, man nupirks dviratį, visą mėnesį aš kada dviratis, tėvai, kada dviratis ir taip toliau. Kevinas Hartas papasakojo vieną trumpą istoriją, nu jisai kaip pavyzdį pateikė, sako, žiūrėkit, kiek kartų jums gyvenime teko matyti eilę kur nors, sakykim, ateinat į kabinę arba į parduotuvę ir mato didžiulę eilę ir jūs tokie galvojat, fuck it, nelauksiu ir išeinat, neturit kantrybės, ane, tas pats vyksta ir gyvenime. Jūs žinot, kad pasiekti tam tikro rezultato reikalauja laiko, pastangų, energijos, galbūt kažkokių tai pinigų ir viso kito. Fuck it. Bet žiūrėkit, jeigu jums, kad kiek dabar metų būtų, aš jums pasakyčiau, žiūrėk, jeigu dabar tu pradėsi, po 5 metų, tu pavyzdžiui, turėsi savo svajonių darbą, arba tu būsi susitaupęs 100 000 eurų, jūs sakysit, nu nafik, ta prasme, 5 metus, fuck, dabar žiūrėkit tą patį situaciją. O jeigu jūs, įsivaizduokit, jūs dabar turite 100 000, vien dėl to, kad prieš 5 metus jūs pasakėt, jo, okei, aš skaitysiu knygas, aš bendrausiu su žmonėm, klausiu, bandysiu, klysiu ir visą kitą. Suprantat, kas yra svarbiausia, tai kas esat dabar, kur jūs esat dabar. Jūs labai norėtumėt, kad prieš 5 metus jūs pradėtumėt tą veiklą, tiesa? Nes dabar jau turėtumėt 5 metų patirties ir jūs jau savotišką rezultatą. Tai pagalvokit apie save, kuris bus po 5 metų. Pradėkit dabar, po 5 metų, jūs patys savo padėkojusit. Bet tam reikia kantrybės. Kantrybė yra raktas į sėkmę. Pasak Kevin Hart ir aš pilnai su juo sutinku. Antra išvalga, kurią gavau iš Kevino Harto apie finansus. Jis sako, labai paprastai, vieną kartą aš gavau daug šaibų ir iš karto jas išleidau. Ir po to sako, ateinu deklaraciją, sako, tai mokesčius reikia mokėti. Mokesčius reikia mokėti, o pinigų jau nebėra. Tai sako, dabar labai paprastai, ateina 100% pinigų. 50%, nu jo, yra tokios valstijos, JAV, kur be ne 50% iš karto mokesčiams. Tai jis sako taip, 100% pinigų ateina, 5% iš karto atsidedu, nes tai yra mokesčiams. Po to žiūrėkit, 25% jisai investuoja į nekilnojimą į turtą, ketvirtį. 25% investuoja į nekilnojimą į turtą ir dar 25% jisai pasilieka savo pragyvenimą. Sako, pas mane yra tokia auksinė taisyklė. Ir jisai jau neblogai, žinokit, kiek jisai pasakojas yra, jisai turi labai nemažai jau nekilnojamojo turto. Nekilnojamojo turtas vis tai yra nebloga investicija. Tai ne super pelninga investicija, aišku, kai kuriais atvejais, nu, galima ir padaryti daug pinigų. Aš pažįstu keli žmonės, kurie, bet jie profesionalai, jie nesėdi sulindę į tuos popierius, į variantus, derybas, gerus variantus gaudo tikrai. Bet dažniausiai nekilnojamas turtas tai stabilus, ir padengintis infliaciją ir be abejo dar šiek tiek 0.5% ant viršaus užmetantį investiciją. Kas yra gerai? Būtent dėl to Kevin Hart supranta, kad pinigus laikyti tiesiog banko sąskaitoje arba kur nors po čiužiniu yra negerai. 5% mokesčiams, 5% nekilnojamas turtas, 5% iš karto į pragyvenimą. Viskas. Trečia išvalga mane labai smarkiai nustebino, ką jis papasakojo apie savo baimę. Kevin Hart turi baimę
grįžti ten, nuo ko jisai pradėjo. Ir jisai netgi pasako tokią vieną labai įdomią frazę, jisai sako, aš bendrauju su visai žmonėm vienodai, nes aš bijau, kad aš sugrįšiu į tą momentą, kur aš ir pradėjau. Judaodis, neturintis pinigų, prastam rajone gyvenantis, jokios šviesios ateities jam nebuvo piešiama. Bet jisai savo talentų, savo didžiulių, sunkių darbo, jisai pasiekė visų tų rezultatų. Ten, jeigu aš neklysiu, ten berods šimtai milijonų jav dolerių dabar pasisąskaitų, jisai vieną už vieną turą, ten, man atrodo, padarė apie 100 milijonų baksų. Labai turtingas žmogus. Ir jisai sako, aš bendrauju su visais vienodais, nes aš su visais žmonėm vienodai, nes aš labai labai bijau grįžti į tą savo tašką, iš kurio aš pradėjau. Ir neretai žmonės sako, Vadimai, tu nepamiršk, iš kur esi kilęs, arba nepamiršk, nuo ko tu pradėjai. Klausykit, aš niekada nepamiršiu, nuo ko aš pradėjau. Nuo bendrabučių. Išsikrausčiau į tėvų namų, nuvariau pas savo būsimą žmoną į bendrabutį ir mes nes gyvenu ir turėjau 320 berods litų santupo. Aš niekada to nepamiršiu. Bet aš niekada ten ir nesugrįšiu. Aš darau viską, kad tenais niekada nesugrįžtų. Aš su finansais tinkamai ilgiuos, aš su savo protu tinkamai ilgiuos, aš su savo sveikata, su savo kūnu tinkamai ilgiuos, aš su savo kontaktais tinkamai ilgiuos. Aš niekada nepamiršiu, iš kur aš esu kilęs ir nuo ko aš pradėjau. Bet aš tenais nesiruošiu eiti. Ir aš niekada neatsižvelgiu ir galvoju, oi, kad tik tas, ne. Aš žinau, kas ten yra, ten buvo viskas, mano kelias yra štai toks. Ir tai pamažu priveda mūsų iki ketvirtos įžvalgos. Kevin Hart sako, jūsų kiekvieno mūsų gyvenimas yra tarsi knyga. Ir ta knyga, įsivaizduokit, jinai turi skyrius ir jinai turi pabaigą. Skyriai, tai reiškia skirtingi gyvenimo etapai. Šitam gyvenimo etape aš esu studentas, šitam gyvenimo etape aš esu prasilošęs kazino, šitam gyvenimo etape aš esu alkoholikas arba narkomanas, šitam gyvenimo etape aš esu vienišas, šitam gyvenimo etape aš esu jau su šeima, šitam gyvenimo etape aš pradedu investuoti, šitam gyvenimo etape aš pasinėriau, pavyzdžiui, į mokslus, į saviugdą, šitam gyvenimo etape aš pradėjau savo verslą, šitam gyvenimo etape aš atsistatau po galbūt nesėkmingo pirmo, antro arba trečio verslo. Įvairūs skyriai, įvairūs gyvenimo etapai ir be abejo pabaiga. Na ir penktoji, bičiuliai, penktoji įžvalga, kurią gavau iš Kevino Hart ir jo pranešimo per Grant Cardone organizuojamą 10X Growth Conference, skamba labai paprastai. Jis sako, aš juodaodis pasiekę sėkmę, aš privalau tuo pasidalinti. Dar kartą, aš juodaodis pasiekęs sėkmę, aš privalau tuo pasidalinti. Ir kai aš girdžiu, kad mažai palaikymo Lietuvoje, mažai kas dalinasi savo istorijom ir hebra, mes privalome dalinti savom istorijom. Mes privalom internetu, gyvai, konferencijose, mokyklose, universitetuose, kolegijose, visur dalintis, jeigu mūsų prašo, mes privalom visur dalintis savais rezultatais ir savom istorijom. Kodėl? Todėl, kad įsivaizduokit, mes esam 3 milijonų žmonių tauta. 3 milijonai tikrai mūsų yra. Viskas. Mes privalom palaikyti vienas kitą. Ir mes privalom dalintis tam tikrom žiniom. Mes vis dar kažkaip bijom. Arba kas dalinasi, mes sakom, ai, žinai ką, fuck you, klausyk, einu humorą pasižiūrėsiu. Oi, vėl tas pasakoja apie pinigus, kad reikia atsidėti. Ai, fuck you, klausyk, 2018 metai, viskas gerai, normaliai. Išleidžiu pinigus, viskas tvarkoja. Krizės nebus, dabar mes jau protingi esam. 2020 metai. Uf, važiuojam. Privalom dalintis tuo, ką mes išmanom. Jeigu aš išmanau, pavyzdžiui, kaip nufilmuoti, arba kaip suredaguoti, arba kaip bendrauti, arba kaip socialinį kapitalą kaupti, Facebookas, Instagramas, YouTube'as, jeigu aš tą išmanau, jeigu aš žinau kažką apie elektroninę prekybą, nes aš nesu prekiavęs, jeigu aš kažką išmanau apie pardavimus, tai aš galiu papasakoti. Bet dažniausiai žmonės neklauso, nes, fakt, neįdomu, klausyk, kas čia tu toks pasakotum, arba neįdomu, kažkaip liūdna, dvai apie mašinas, jo. Gal apie naujas mašinas, kas svajonė būtų. Dvai, žiūrėk, R8, Lamborghini, dvai, apie šitą gal, M5 naujausias, ane, F90, kėbų. Dvai, kad būtų svajonė, kad pasikabintų savo kaip plakatą, arba kaip ant desktopą pastatytum, ir kaip svajonė žiūrėtum kiekvieną. Ne, dvai apie slyvą papasakau. Klausyk, dvai apie Batmaną, M5 Batmaną. Ne, tai 530 dizelis. Jūs čia apie tai svajojat, hebra, jūs apie tai svajojat. Jūs tenkina jūsų rezultatas. Okei, aš manau, tada mes su jumis labai mažai ką turim bendro. Aš visada žiūriu į kosmosą, visada. Žiūrėkit, aš žiūriu filmus ir aš matau, pavyzdžiui, Penthouse'us New York'e, aš mastau, galvoju, blem, man kiek yra gerai, klausyk, vat balkonas, ką aš daryčiau toj terasoj, tame balkone didžiuliam, okei, galbūt čia išsikėpčiau kažką, čia pastatyčiau tokius baldus, čia su draugais susitikti, čia filmuočiau, ne? O, nice. Jeigu, pavyzdžiui, gyvenčiau Los Andželė, į kokią salę varyčiau, pasižiūriu, aha, vat į tą salę varyčiau, six-pack gym, neblogai. Leva čia, jeigu Hollywood Hills, o jeigu kur nors prie vandenynų labiau, Santa Monica, Gold Gymas, ane, Venice, Venecija, Manhattan Beach, o, iš vis,
aš projektuoju tai. Pamatysit, 5, 10, 15, 20 metų aš būsiu tose vietose. Galbūt aš ten negyvensiu, bet aš ten pagyvensiu kažkiek laiko, aš tai išbandysiu. Nes aš apie tai svajoju ir aš žinau, kur ko noriu pasiekti, suprantat? Aš projektuoju tai savo galvoje. Aš noriu dalintis savo žiniom, aš semiuosi iš kitų žmonių tai, ką jie man pasakoja. Aš sakau, klausyk, kaip sukurti pardavėjų komandą? Ta yra nadarį. Perskaityk šią knygą. Prisiminkit save, kada jums paskutinį kartą klausėt kažko ir jums sako, vat šitas atsakymas bus šitoj knygoj. Ir jūs sako, tėjau, ačiū. Knygą nuspirt ar paskaityt, paklausyti, ne, fuck it, nafik. Don't be an ask hole. Jeigu prašot patarimo, vadovaukitės tuo patarimu, ar bent jau jį įsiklausykit. Įsiklausykit, kada man, pavyzdžiui, Justas Pikelis sako, jeigu tu nori investuoti, tau reikia perskaityti šitas knygas, fuck it, 2 dienos, aš jau skaitau šitas knygas, atkeliavo Amazon Kindle, aš skaitau šitas knygas, viskas. Aš noriu rezultatą, jis sako, kur bus tas rezultatas, man reikia ką padaryti, perskaityti knygas, aš skaitau knygas. Nes aš noriu šito žmogaus žinių ir aš noriu jo išminties ir kad jisai man padėtų tą padaryti. Jeigu jisai man patarė, duoda patarimą, reikia tą padaryti, reiškia, aš tą darau. Na ir bičiuliai, 10X Growth Conference buvo organizuojama vieno geriausio marketingo specialisto pasaulyje, Grant Cardone. Jūs turbūt jau ne pirmą kartą esat girdėję apie šitą žmogų iš mano lūpų, nes man tai žmogus, kuris smarkiai padėjo, sakykime, su pardavimais, su savęs pasitikėjimu, su motivacija ir kitais principais. Bičiuliai, jo 2 knygos jau yra lietuvių kalba. Jeigu jūs užeisite į zizas.lt, būtinai užeikit po šio video į zizas.lt. Jeigu jūs norite įsigyti šitos knygos popierinę versiją, apačioje surasite nuorodą, dabar yra superinės kainos, mes specialiai paderinom taip, kad kaina būtų jums priimtina. Jeigu jūs mėgstat skaityti knygas, jeigu jūs mėgstat klausytis audio knygų, kaip aš pavyzdžiui tai darau, tai užeikit irgi zizas.lt, viršutinė nuoroda, paspauskit nuorodą, įveskite nuolaidos kodą ZIZAS ir gausite 30% nuolaidą ką tik pasirodžiusiai šitai knygai. Parduok arba parduos tave. Kaip versle gyvenime pasiekti, ko norite. Grant Cardone, 300 milijonų JAV dolerių. Neįtikėtinas pardavėjas. Apie 30 metų žmogus dirba pardavimų sektoriuje. Įsivaizduokit, kaip jisai gerai išmano šitą amatą. Ir šitoje knygoje jisai tuo dalinasi. Čia yra ir apie pardavimus, ir apie kainą. Ir apie stimuliaciją, ir apie motivaciją, ir apie savęs pasitikėjimą, ir apie rezultatų siekimą, ir apie tai, kaip nesigėdėti savo norų, savo gysmų ir visų kito. Parduok arba parduos tave, zizas.lt. Bičiuliai, jeigu jums buvo įdomus šitas video, būtinai nusiųskit jį savo draugams ir aš po kelių dienų įkelsiu naujo video irgi iš 10X Growth Conference ir nes mes su jumis pakalbėsim apie, nu daugelis jį vadina geriausių visų laikų, boksininkų, nes jisai nėra pralaimėjęs ne vienos kovos pagalais. Kas tai per žmogus, parašykite irgi komentaruose, susimatysim po kelių dienų. Iki.